prie būna, bangelę savo gena, ten kur per amžius buvo Sūduva. Kybartų miestas sau gražiai gyvena, įkurtas Bonos Sforcos kažkada. Per Kybartus veda senas kelias, kuriuo kadaise ėjo knygnešiai. Į Karaliaučių Varšuvą Birbalį, iš čia puškavo andai garvežiai. Čia smetona ant Lieponos pakrantės, iš prezidento tapo tremtinys. Ir sako Leninas Kybartuos lankės, kai čia trumpam sustojo traukinys. Gal tiesa, o gal ir išgalvota, nesuganysi gi kalbų visų. O štai Turgenevas taip pašarvotas, Kybartų cerkvei buvo iš tiesų. Svarbu keliai, bažnyčios, sportas, menas, tačiau svarbiausia žmonės visada. Garsusis Isaakas Levitanas, Kybartų vaikas, ne, čia ne klaida. Kaip ir Ingrida Katavičiūtė, tik nesakyk, kad jos tu nežinai. Taip, taip, tai ji, Valinskienė Ingutė, kurios klausaisi jau seniai, seniai. Kybartų kraštą kažkada užklupo pati stambiausia Lietuvos kruša. Čia Lietuvos pats pirmas fūlės klubas, lyg šiol gražiai vadina sveikata. O kai vyrai ėjo žemių kasti, tai rado seną tunelį, kuris mums sako, kad čia gali atsirasti ir gintaro garsusis kambarys.